Pokalbis kype. Mamytė mano, mėla mama, kodėl nenori džiaugtis tu? Vaikai tave už okeanų neturi vargo nei bėdų. Pažvelk į monitoriaus ekraną. Anukas Luko šventojo vardu mažom kojelėmis tapena, jau greitai bėgs parko taku. Betgi tas takas, mėla mano, išmintas pėdų svetimų, o Lietuvos balti keleliai jau baigia nuvešėti dirvonu. Supraski, mama, jie neatvažiuos į tavo gryčią niekad, niekados. Nebraidžios pūgimų nalšios, bet to nemoka jie kalbos tavos. Skvarbus motulė žvilgsnis bėga virš buvusių arimų, virš kalvos, net ašarai skruostų riedėti gėda, nemoka jie kalbos tavos. Ačiū.